Tai primenu, kad maršalauja 4 vadai. Taip, iš tikrųjų džiugu matyti šitos dičkus po ilgos traukos. Tai tikėsimės, kad ta klasė tik tai augs ir čia mes juos matysime dažniau. Minutė 40, dar važiuojam. Minutė 30 dalyviai rikiuojasi savo starto vietas. Минута 30 едем свои стартовые места. Ir taip, Domantas pirmas, Dainius antras, Marius trečias, Antanas ketvirtas, Kristijonas penktas, Gytis šeštas, Jonas septintas ir Julius aštuntas. 1 minute to start. Dalyviam primenu, kad startuojam pagal sistemos pyptelėjimą. Евгений, Марис, будем стартовать под системой, когда система дает сигнал, тогда и старт, никакого флага не будет. 40 секунд. 30 seconds to start. Start. Order. Car 1, car 2, car 3, car 4, car 5, car 6, car 7, car 8. 20 seconds to start. Na taip, Gytis kažkaip prie kolegos priartėt, matau, nori. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Dainius šiek tiek sakiau startavęs ir perkasais modelis slydo, atsitrenkė į rėmus ir taip prarado šiek tiek pozicijų, dabar lyg ir jas bando susigrąžinti. Taip prašysim kolegų iš tikrųjų pagarbos, nesistumdant, laiko turite daug. Jūsų važiavimas vyksta 30 minučių, per kuriuos yra laiko ir pasivyti, ir aplenkti, ir pagalvoti, ir dar daug ką nuveikti. Tai Domantas nieko nesnausdamas lekia, atitrūksta jau nuo savo persekiotojų. Antras važiuoja, jeigu neklysiu dabar. Reikia laukti, taip laukiam.
taip, iš tikrųjų rikiuotė atrodo po 6 ratų. Tai pasižiūrėsim, ar tik Domantas nebus įveikęs daugiau. Ne, pirmauja Domantas, antras Dainius, trečias Kristijonas, ketvirtas bus Maris, penktas Antanas, šeštas Gytis, septintas Julius ir Jonas aštuntas. Taip, Domantas per greitai įveikė pirmą ratą, bet viskas tvarkoj, sistemiškai jau yra sutvarkyta. Na ir taip, ilgas iš tikrųjų, net taip atrodo važiavimas, bet sportininkams jisai praeina ganėtinai greitai. Tiek dažniausiai kūro užtenka šitiem modeliam. Taip, kadangi kūro bakelį nematau prie pismokų, tai reiškia, kad tikrai niekas nesiruošia užpilinėti kūro. Nors ką gali žinot, visko gal ir bus. Na taip, iš tikrųjų išsiskiria, kad ir ta pati klasė, bet modelių greitis ir posūkių įveikti. Posūkiuose, tai turim dviejų tipų modelius, tai yra Elkonai ir HPI. Taip. Aš šiuo atveju šono net nepasakytum, kad taip, posūkius greitai gali įveikti dviem. Tai yra galų varomas modelis, atrodo, kad tarsi priekis kartais įsijungtų ir padėtų ištraukti tą modelį iš posūkių. Na taip, garsas kaip žoliapjūvių, tik su biškiu aukščiau sūkiu. Taip, Gytis neišpaišo starto finišo liniją su visom padėkom atsiverčia. Praėjo lygiai 7 minutės, tai situacija dabar yra tokia: Domantas pirmas, Dainius antras, Maris trečias, Kristijonas ketvirtas, Antanas penktas, Julius šeštas, Gytis septintas ir Jonas aštuntas. Taip, dabar mažiausias skirtumas yra tarp Mario ir Kristijono, tai yra 4 sekundės. Toliau tarp Dainiaus ir Mariaus yra, laukiam, kada Maris atvažiuos į starto finišo liniją, atsinaujins ir bus tikslesnis laikas. Dabar jis tą daro ir 8 sekundės irgi nėra daug. Domantas tiesiog jau ratu vejasi savo persekiotojus ir Kristijoną, Antaną, Julių, Gytį ir Joną yra aplenkęs netgi ne vienu ratu. Panašu, kad jeigu Domantas važiuoja tokiu tempu, tai įviešins visiems ne vieną ratą. Dabar Domantui liko aplenkti ratu tik tai Dainių. Pabandykim juos rasti trasoje. Taip, matau Domantą, visai netoli ir Dainius. Na nežinau, atrodo, kad iš kitos galaktikos šiandien būtų Domantas. Niekas jam neprižįsta.
kad viskas yra apskaičiuota, kiek stabdyti, kiek nestabdyti, kaip kiekvieną posūkį įveikti, kur šok, kur nešok. Tikrai gražu žiūrėti ir sakau, kartais net suabejoju, ar tai yra tikrai galų varomas modelis. Taip, jeigu neapgauna manęs atmintis šiemet, bus organizuojamas pasaulio čempionatas Prancūzijoje, kur greičiausiai, bent aš jau taip spėju, mes turėtume išvysti ir Domantą. Na taip, neturiu ko kito sakyti, tik tai Dainiau už tavęs lyderis. Tikrai puikiai Domantas jaučia modelį, matosi visi slydimai yra apskaičiuoti, tiek kad modelis tiesiog prie virgių arba padangų įveikinėja posūkius. Net pačiam kviesti išmėginti tą modelį, ar tikrai jis taip lengvai valdomas. Domantas Burmas antras, Kristijonas kyla į trečią vietą, aplenkęs Maris, tai četvirtai, Antanas penktas, Julius šeštas, Jonas septintas ir Gytis aštuntas. Taip, dabar arčiausiai važiuoja Kristijonas su Mariu. Su Mariu jis skiria 3 sekundės. Maris taip pat 3 sekundės, Dagnas Kristijonas. Antanas važiuoja 5 vietoj ir jau 37 sekundės iki Marių. Juliui 20-30 sekundžių. Na ir taip, Gytis iš tikrųjų arti važiuoja Joną, juos skiria mažiau negu 12 sekundžių. Atsargiai patęsios. Gerai, viskas dabar. Na taip, išties greiti modeliai. Įdomu, koks yra greičiausias įveiktas rato laikas. Tai yra 34 sekundės. Na, pavadinkim vidutinis aštuntukas. Ačiū. Taip, net palyginimą iš tikrųjų galima girdėti iš variklių, kaip Elkonų modelių variklis net neįvažiavusi tiesiai jau dirba maksimaliais ūkiais, o pavyzdžiui, Bajų varikliai
na, atrodo, kad jie bando valdyti modelio galą ir iš esmės negali spausti pilno greičio. Atsilaisvinusi paslėtuvą. Penktas numerį reikės sustoti, sutvarkyti slėtuvą. Taip, fluktruotė po 16 minučių, tai yra daugiau negu pusės. Atrodo taip, Domantas pirmauja, Dainius antras, Kristijonas trečias, Marius ketvirtas, Antanas penktas, Julius šeštas, Jonas septintas ir Gytis aštuntas. Na, taip jau iš tikrųjų yra išsimėtęs sportininkas atstumais. Kiek bežiūriu, turbūt netgi 10 sekundžių skirtumo nėra tarp nei vieno sportininko. Prasideda tik tai nuo 20 ir daugiau, o kai kuriais atvejais netgi ratai. Tai dabar tik tai
Na taip, iš tikrųjų, pakomentuoti negaliu. Apart, kad Kristijono duslintuvas labai smarkiai dirba, labai garsiai. Pasižiūrėkime laiką, turim lygiai 20 minučių, ką reiškia, kad lieka važiuoti tik tai 10. Tai yra trečdalis viso laiko. Rikiuoti Domantas Stainis, Julius. Taip, kažkas yra negerai su Maris. Pabandykim surasti Trasovą. To drive. Если слушаешь меня, система не показывает твоего транспондера. Na taip, pabandykim šiek tiek pasimuliuoti dėl antros, trečios vietos. Ir pagrindinis klausimas yra toks, ar Kristijonas gali pavyti Dainių. Dabar juos pilnas ratas. Ne, kiek žiūriu, iš tikrųjų ir greičiausias vieno. Vieno įvykio rato greitesnis laikas priklauso Kristijonui, bet vidutinis yra beveik per sekundę lėtesnis. Iš esmės, jeigu taip ir dėliojasi, man programa rodo, kad Kristijonas jau taip.
Atsargiai, atsargiai. Gerai. Taip, Haris grįžo į trasą, tęsė lenktynės po pertraukėlės, turėjo suėdimų. Važiuoti lieka mažiau negu 4 minutės. Pirmauja Domantas, antras Dainius, trečias Kristijonas, ketvirtas Antanas, Julius, penktas Jonas, šeštas Gytis, septintas ir Maris aštuntas. Na taip, pasižiūrėkime, ar best time iš tikrųjų kiek pagerėjo, ne, vis dėlto Domantui priklauso vieno greičiausiai elektorato laikas 34 sekundės ir 4 šimtosios. Antras pagal greitumą šiandien yra Maris, trečias būtų Kristijonas, ketvirtas Dainius, penktas Antanas, šeštas Julius, septintas Jonas ir tada Gytis. Panašu, kad nepasikeis rikiuotė per 3 minutes ir sportininkai finišuos rikiuotė įvardijau. Atsargiai gale tiesiosios. Kliūtis pašalinta. Lieka važiuoti 2 minutės. Atrodo, paskutinę minutę visi susibūrė į vietą, nori finišuoti visi kartu. Tai prašysiu iš tikrųjų atsargiau. Na taip, turbūt paskutinę minutę jau nieko nepakikeis, tai sportininkų pagarbos tiesiog vieni kitiem. Leiskime greitesnius. Sekundžių. 10 sekundžių. Finišas. Taip dalyviai važiuoja paskutinius ratus, jie dirb последний круг. Kristijonas finišavo. Maris finiš. Domantas finišavo. Dainius finišavo.
Antanas finišavo. Finished 8. Julius finišavo. Finished 6. Gytis finišavo. Finished Jonas, ačiū dalyviam. Taip, modeliai Pitus, ačiū.